Sveiki, gyvi 15 minučių debatų žiūrovai. Šiandien pas mus lankosi kandidatai Sūduvos vienmandatėje apygardoje. Tai socialdemokratas Juozas Olekas, dabartinis krašto apsaugos ministras. Sveiki, gyvi. Ir valstiečių žaliųjų sąjungos atstovas Kęstutis Mažeika. Sveiki, gyvi. Kol kas Kęstutis Mažeika beveik dvigubai lenkia Juozą Oleką vienmandatėje apygardoje. Po šitų debatų gal jūs susidarysit kitą nuomonę, persigalvosit arba dar daugiau palaikymo sulauks Kęstutis. Tai pradėkime, ponia Olekai, nuo jūsų. Premjeras Algirdas Butkevičius vakar sakė, kad po Jūro Poželos mirties naujos sveikatos apsaugos ministro neieškos ir juo iki kadencijos pabaigos dirbste jūs, tačiau dabar prezidentė jau pasisakė, kad jūsų laikinuoju sveikatos ministru netvirtins ir siūlomas Gustas. Jūs prezidentė pavadino auksiniu šaukštu ministru, ar jums dėl to skaudu ir ar tiesa, kad bandėte prezidentį paaiškinti šaukštų skandalą dar prieš jam kylant? Ir ką išgirdote iš prezidentės? Tai aš manau, kad kolegai Evaldas Gustas susitvarkys su tom pareigom. Iš tikrųjų, tai nemaža sritis ir šiuo metu vyksta rinkiminė kampanija. Na, prezidentė pasirinko kelią turbūt aktyviai dalyvauti rinkimų kampanijoje. Jie to neslėpė, jinai stipriai lemia, man atrodo, konservatorių flangą, dėl to naudoja tą retoriką. Dėl nusikaltimo, kaip mes nustatėme arba įtarėm, krašto apsaugos sistemoje, kariuomenės pirkimuose. Krašto apsaugos ministerijos padaliniai fiksavo tą atvejį, perdavėm medžiagą teisėsaugai. Norėjome, kad teisėsauga greičiau išsiaiškintų, dėja tas išsiaiškinimas užtruko. Ir... Bet ne dėl kainos skundėtės. Principas turbūt čia buvo, kad ne dėl kainos skundėtės, tai, o dėl to, kad ne tas prekės. Ar jūs žinote, dėl ko mes skundėmės? Dėl to, kad ne tas prekės iš principo. Mes skundėmės dėl to, kad yra per didelės kainos. Ir kad prekės yra pateiktos netos. Tai toks buvo mūsų skundas, kurį dabar teismas ir pavedė prokuratūrą ištirti. Ir manau, kad tikrai sulauksime labai aiškos atsakymų. Ir kaip sakiau, be abejo, kad mane žaidžia. Kad prezidentė sako netiesą, aš ją informavau, kas pirko ir kad mes suradome. Na, ji nori tokią formą dalyvauti rinkimuose, jos teisė dalyvauti. O tam žmogui, kuris, kaip jūs sakot, jūs informavot, kas pirko, ar jam kažkokios nuobaudos jau pritaikėte jūs kaip ministras? Taip, mes pritaikėme nuobaudą, mažiname jam atlyginimą pagal karinį statutą, ką mums leidžia, ir laukiam teismo sprendimų. Ar jis iš tikrųjų, nes teisės, jeigu turi nustatyti, kas kaltas, nes ten gali būti grandinė ir tiekėjo sukčiavimo, galbūt yra darbuotojų, kurie sutiko su tokiais teikimais, man labai būtų sunku vertinti ir tai nėra mano tiesioginės pareigos. Mūsų pareiga buvo užkardinti tokius veiksmus, mes tą padarėme ir medžiagą atidėjom, kaip sakiau, teisėsaugai. Pone Mažeika, kaip jūs matote, kas jums padėjo pirmajame rinkimų ture dvigubai aplenkti milžinišką patirtį politikoje turinti ir suvalkėjo iki šiol be vargo rinkimus laimėdavosi Juozą Oleką? Gal čia būtent tas auksinių šaukštų skandalas jums sėkmė ir atnešė? Na, nežinau, iš tiesų, gal šiek tiek ir prisidėjo, tai žmonės, aišku, tai žino, apie tai kalba, bet manau, yra kitas niuansas, žmonės jau pasilgo tų permainų iš tiesų, iki šiol galbūt buvo per daug pažadų, per mažai tų realių darbų, na ir man tikrai teko daug važiuoti, daug bendrauti, daug susitikimų padaryti su žmonėm ir jie, nu, tai akivaizdžiai parodo savo pasakymų ir iš tiesų, aš pats kaip Marijampolės savivaldybės tarybos narys iki, vat, išrinktas paskutiniai kadencijai, na, matosi, kad žmonės tikrai seka, tikrai vertina ir bendrauja su manim ir tikrai tų darbų padaryta, na, per tą neilgą laiką tikrai nemažai ir, manau, žmonės įvertina tai. Mhm. Pone Olekai, kaip jau atrodo, gal jeigu jūs būtumėt paklausęs prezidentės ir atsistatydinęs, jums būtų pasisekę vienmandatį labiau, na, būtumėt parodęs, kad prisėmat atsakomybę? Tai, matau, čia labai skirtingas toks vertinimas. Aš manau, kad mes padarėm viską, kad lėšos skirtos krašto apsaugai būtų naudojamos efektyviai ir racionaliai, kad nebūtų nei mažiausios galimybės kam nors sukčiausi. Ir tą faktą labai aiškiai konstatavom ir fiksavom.
atsistatydimas galbūt tokia populistinė gaida, kad čia viską labai reaguojam ir maždaug prisėmėm kaltę. Gali būti toks vertinimas, bet mano manimu tai būtų buvę neteisinga, nes būtų palikta galimybė tiem, kurie padarė tuos darbus, sausiem išlipti iš balos. Tai dabar man atrodo, kad ir teisėsauka padarys savo, ir kompanija, kuri, jeigu taip yra, kaip visiems atrodo dabar, yra sukčiavo ir teikinė tą produkciją, jeigu buvo kokie tai darbuotojų nusižengimai, tie bus įvertinti ir nusižengę žmonės bus atitinkamai nubausti. Bet tai turbūt nepriklauso tas nuteisimas arba ten teismo sprendimai nuo to, ar jūs ministras ar ne ministras? No, aš taip nesakyčiau, nes galima buvo iš vis nieko nematyti. Nes ne kas nors, ne viešųjų pirkimų tarnyba, ne prokuratūra, ne policija surado. O surado krašto apsaugos ministerijos tarnybą su mano sprendimu, su mano pavedimu atlikti tuos tyrimus. Tai jeigu aš ten nebūčiau, galbūt kažkam buvo naudinga kaip nors kitaip pasielgti. Tai šiuo atveju aš manau, kad atlikau savo pareigą iki galo. Galbūt tam tikrą prasme žmonių akise nukentėdamas, apvagintas, kaip čia dabar sakoma, kaip bandoma primesti ir skambius pavadinimus ir ta pati ponė prezidentė tą darydama, tai galbūt to nebūtų buvę. Mes girdim, žinom kitą atvejį, kur iš tikrųjų buvo susiję, kaip atrodo, visiems nepateikti iki galo su pono Masiulio atvejį, kažkaip apie tai viskas tylu, viskas gerai ir ponė prezidentė nieko nesako apie tą atvejį. Tai čia skirtingas vertinimas, skirtingas požiūris, aš manau. Pone Kestuti, socialinėme tinkle Facebook jūs pastaruoju metu labiausiai išgarsėjote savo nuotrauką prie kombainų ir vulgarių eilėraštukų apie varpas. Čia toks jūsų humoro jausmas su ketvirtokų lygiai eilėraštukais. Ar jums jau dabar dėl to įrašo truputį gėda ir bijot, kad turėsit kandidato varpos tokia kaip ir pravardė jau vien ateidamas į Seimą? Ne, manau, kad tai yra žemiški reikalai, ūkiški reikalai ir tie, kas matė, galbūt supras. Ir aš tai nesureikšminu visiškai, manau, kad tai čia yra, na, aš nesu kažkoks tai atėjęs nuo gatvės ir tam ir parašęs ten taip kažkaip. Nu, tiesiog tai susiję su tam tikra situacija ūkyje, laukuose, prie kombainų ir manau, kad tai, nu, reikia žiūrėti pozityviai. Tai. O ne negatyviai. Čia toks pokštas. Nu, gal tarkim taip. Orgazmo dienos proga. Taip, būtent taip. Gal jūs laukėt tiek vienam, tiek kitam klausimas, gal jūs laukėt paramos iš kitų kandidatų, kurie liko trečias, ketvirtas, penktas su Duvos apygardoje? Tai man oficialiai deklaravo paramą ir Algimino Pabedinskinį, ir Dobilas Sinkevičius, ir Arvidas Dirsė. Ponė Reda Kneziaičinė sakė, laikysis neutraliai, Valdo Aleknavičiaus turbūt yra šiokia tokia partijos įpareigojama, kaip jis sakė, galima galbūt koalicija su mano kolegos atstovavimo partija, tai laikos kitaip, bet turbūt tie oponentai mūsų, jų pozicija, svaru, ką pasakys mūsų krašto žmonės, jų rankose iš tikrųjų kiekvienas buvęs kandidatas turi po vieną balsą. Ačiū jiem, kad palaiko, bet iš tikrųjų abiejų mūdų viltis yra į mūsų kraštiečius. Ar jūs laukite? Aš iš tikrųjų galiu pratesti tą mintį, kad tikrai netgi neprašiau kažkokios tai oficialios paramos, bet tikrai kalbėjau su beveik visais kandidatais ir galiu pasakyti, kad ko aš prašiau iš jų, tai tik tai paraginti savo žmonės, savo pažįstamus, savo partijos narius, kad ateitų balsuoti ir aišku paprašiau, kad na, būtų tas objektyvumas būtent komisijų nariams, toks paskatinimas, kad jie dirbtų sąžiningai, dirbtų tą darbą skaičiuojant balsus, ko labai reikia, nes na, tie paskutiniai pavyzdžiai, kas nu, kitose apygardose, aišku, su tam tikros partijos čia galbūt jau pavadinimu daugiau, kad na, nu, to išvengtume iš tikrųjų ir būtų tas sąžiningas balsų skaičiavimas. O tik to prašiau. Mano patirtis savo, kad mūsų krašte žmonės moka skaičiuoti. Nu, tai, kiek buvo perskaičiavimų keletą kartų rinkimuose, niekada nerado kokių nors ir dabar buvo iš tikrųjų tas perskaičiavimas. Ir viskas ten atitiko. Tai tik tai paprašiau, kad va, tas būtų. Pone Kestuti, jūs esate sėkmingas ūkininkas. Kam jums ta politika apskritai?
Na, iš tikrųjų, geras klausimas ir galiu pasakyti, kad na, pats gyvendamas kaime ir, kaip jūs sakot, ūkininkaudamas ir visai neblogai man sekasi, bet na, matau tam tikrų problemų iš tiesų vat, ir dabar vat, su tuo darbo kodeksu ir šiaip iš esmės gyvenimas kaime, jis yra labai keblu šiandien dienai, žmonės nejaučia to, kad na, jais kažkas rūpinasi, tos valstybės tokio kaip nu, požiūrio į tą kaimą. Na, kalbam apie Vilnių, apie tokią kaip vieno miesto valstybė, vadinkim, gaunasi iš kaimo pusės. Na, ir tas kaime gyvenimas man parodė tą problemą, iškėlė, kad, pavyzdžiui, šiandien dienai reikia man kaime darbininko ūkyje, ir ne aš vienas ir daug aplinkų ūkininkų bėdavoja, kad nu, nėra to žmogaus, kurį galima būtų pasisamdyti. Nors atrodo, tų bedarbių yra, vadinkim, darbo biržoje yra, bet na, va, jeigu reikia, mes šiandien dienai neturim to žmogaus ir gaunasi tas, kad na, lygtais ir darbo biržoje daug yra visokiausių programų, ten moko juos, kvalifikuoja, perkvalifikuoja, bet mes realiai to tokio palaikymo ir paramos nejaučiam. Na, kitas dalykas, ta politika, vadinkim, to kaimo žmogaus atžvilgiu, na, pirmas žmogus, kuris valdžios atstovas, vadinkim, tai yra seniūnas, ar ne, kaimo. Tai šiandien dienai mes, matau, aš asmeniškai mūsų vat, apygardoje, daugelyje seniūnijų yra ta problema, kad seniūnai netlieka savo darbo. Ir problema yra ta, kad jau mes daug kartų siūlėm, nežinau, ir valdančioji dauguma dabar žino tą situaciją su tiesioginiais seniūnų rinkimais. Žmonės tikrai daug kur pasipiktinę, daug kur yra skiriami, na, partijos, deleguojami ir taip toliau, jie neturi jokio autoriteto kaime. Ir šiandien dienai tie seniūnai netlieka savo pagrindinės funkcijos. Tada žmogus priverstas, na, eiti pas kažkokį pažįstamą tarybos narį, pas merą važiuoti į susitikimą, eiti į susitikimą su Seimo nariu, kuris ten kažkada tai atvažiuoja. Ir va tas toksai neaiškumas tam žmogui, na, jis įsivelia į tokį užburtą ratą, kur to aiškumo jam nėra, tos problemos jis niekaip negali savo išspręsti ir tada nusinumoja ranka jisai ir va esmė tokia, kad aš galvoju, tą jeigu grandį sutvarkytume, jeigu būtų tas politinė valia padaryti tuos tiesioginius seniūnų rinkimus, tai tikrai pradėtų judėti tas žmogus ir kaimuose ir miestuose, bet kokiu atveju būtų galėtų tą savo problemą pradėti spręsti nuo to pirmo laiptelio, nuo seniūnų. Tada seniūnas eina į tarybą, taryba sprendžia savo lygmenyje, jeigu neišeina, tada jau einam iki Seimo ir taip toliau. Tai tas, manau, kad tas mechanizmas turėtų veikti tik tai tokiu principu. Tai čia jūsų pagrindinė mintis, dėl kurios jūs jėti politikai? Na, viena iš pagrindinių. Jeigu kalbant apie kitas, tai galima kalbėti ir apie, na, aš pats kaip ūkininkas, kaip žvejys, kaip medžiotojas, man ta gamtos ir žmogaus darna yra taip pat viena iš prioritetinių, tai galima kalbėti ir apie tai. Ir tas vat, medžioklės įstatymas, kuris šiandien dienai toks jau kiek kartų jisai buvo svarstytas ir nieko nepadaryta realiai. Na ir tas vat, valdančiosios šiandien dienai daugumos, na Bradausko čia konkrečiai galbūt darbas dėl tų naktinių taikiklių, tai čia iš tiesų tikrai ilga tema ir nu, mes negalime eiti tuo keliu, kad kažkieno tai stumiamas įstatymas be žmonių palaikymo atsirastų Seime ir būtų patvirtintas. Tai ačiū Dievui, kad na, buvo tokia, kaip sakant, kad tas įstatymas nepraėjo ketvirtą kartą. Na, jūs abu, kiek man žinoma, medžiojat, tačiau vat, jūs, ponia Olė, kai balsavot už šitą naktinių taikiklių teisinimą? Tai čia kaip yra skirtingi dalykai. Aš manau, kad yra blogai besielgiančių žmonių ir gyvenimą ir miške, ir ar tai bus su naktinio matymo taikikliais ar be jų, mes matome tuos brakonieriavimo atvejus ir kitus dalykus. Kita vertus, jeigu mes kalbam apie tokį etišką medžioklę ir priežiūrą, tai labai svarbu, kad gerai atrinkti žvėrį, kurį nori sumedžioti, kad nesužeisti žvėries palikti, jeigu jis medžiojamas, tai tie naktinio matymo prietaisai yra tik tai toks vienas pagalbinis instrumentas medžiotojo rankose. Tai čia yra pagrindas, kad mūsų kad medžioklė būtų etiška, kad mes prižiūrėtume, o ar vienaip ar kitaip, tai yra papildomas. Taip kaip kažkada buvo tik tai lygiavamžiai šautuvai, paskui atsirado graižtviniai šautuvai, kurie irgi atrodė, kad bus jau labai didelis toks žingsnis į priekį ir tos pačios brakonierystės atveju. Tai iš tikrųjų labai priklauso. Jeigu mums bus stiprūs būreliai, stiprūs klubai,
žmonės prisižiūrės, tai tada ir tų brakonieriavimo atvejų bus mažiau. O instrumentas, matyt, kad laikas keičiasi, kažkada su lankais medžiodavo, paskui atsirado šaunamieji ginklai. Bet kodėl jūs tai priešinatės? Jūs iš vis esat kartu kada nors medžioja? Ne, šiaip tai neteko man asmeniškai iš tikrųjų, bet galiu tik tai nu, šiek tiek paponuoti šiuo atveju dėl tų naktinių taikiklių. Tai nu, esmė, manau, vėlgi mes neįsiklausom į pačius medžiotojus, nes nu, medžiotojų yra per 30 tūkstančių šiandien dienai. Na ir visos medžiotojų organizacijos pasisako prieš ir patys medžiotojai. Na, maža dalis yra, kuri yra už tai. Na, daugiau tenai galbūt medžiotojų žvejų draugijos, kuriai vadovauja irgi Bradauskas, va, būtent tai ten tik tai jų. Bet patys medžiotojai mes jų realiai negirdim. Ir kiek kalbi va, su kitom medžiotojų organizacijom, su pačiuose klubuose, tai jie mato tą grėsmę iš tiesų ir yra prieš. Nu, ir palikim, galų gale palikim tam žvireliui šansą išgyventi. Tai čia jau medžiotojų etikos reikalas, kada jisai šaus, ar tai bus tas šūvis humaniškas. Ar ten prietemui ar neprietemui, vat, nu, paskutiniai pavyzdžiai rodo, kad nu, šaunam grėdžiu. Kaip jiems iš vis atrodo, ar medžiotojai iš toje vietoje neturėjo nusišalinti svarstant šitą įstatymą? Tikrai pritariu. Nes jeigu jūs einat irgi vien dėl šito įstatymą. Ne, tikrai ne dėl šito, aš tik tai pasakau, kad na, tai yra, nu, negali būti nekreipiama dėmesio į tai, kas to, ką paliestas įstatymas. Tai mes ir visus įstatymus priimdami turim pirmiausiai išgirsti tų, kuriuos paliestas įstatymas, ar ne? Ir šiuo atveju yra medžiotojai. Bet šiuo atveju aš nesutikčiau su jūsų pasiūlymu dėl nusišalinimo, nes mes dažniausiai žmonės, kurie išmano tą dalyką arba kurie žino apie tai, medikai atstovauja sveikatos srities, finansistai atstovauja mokesčių daug dalykų, tai taip negalima, jeigu tu supranti apie nu, tai ir dalyvauji, tai tu turi informuoti, kad taip aš esu, sakykime, medikas ar medžiotas ir tada tokį sprendimą siūlo priimti. O dėl medžiotų, tai mano žiniom, tai didžioji dalis ir pat jūs minėta organizacija, visa organizacija yra svaršius ir pritarus. Tai čia ar vienai par kitaip sunku pasakyti dabar, kaip ja, čia, čia toksai galbūt diskutuotinas klausimas. Pone Mažai, kai jūs esate sukaupęs turto už beveik pusę milijono eurų be jokių paskolų ir kas mėnesį uždirbantis beveik 9 tūkstančius eurų, čia ir pagal jūsų deklaraciją žiūrėjau, kaip jums tai pavyko ir deklaracijose jokių sandorių nedeklaravot? Paveldėjimo ar dar kažko, tai iš kur tas jūsų toks turtas nemažas? Na, 33 taip, tai metų. Yra, iš tikrųjų, tai čia daugiausia galbūt susiję su mano vat, ūkiu, kas yra pirkta technika, Europos Sąjungos parama, keli projektai, tai čia galbūt tai daugiausia sutelkia ir tos pajamos, kaip jūs sako, tai ir yra, turbūt išsidalina tos Europos Sąjungos išmokos, na, užparduotą produkciją ir na, aišku, dar šiek tiek ir atlyginimas mano, nes dirbu universitete. Mhm. Ką jūs darysit su savo ūkiu, jeigu būsit išrinktas Seimo nariu? Na, turiu puikių pagalbininkų, šeimos nariai tikrai daug padeda ir tikrai nematau problemas tame. Mhm. Pone Oliukai, jūs 20 metų esate Seimo narys ir dabar išrinktas jau vėl pagal sąrašą, na, net jeigu nelaimėsit vien mandatį. Nenusibodo ir ar liksite dirbti Nacionalinio ir saugumo ir gynybos komitete, ar net keist veiklą po... Na, tai, žinot, kaip pradėti dirbti, man atrodo, kad kiekvienoje veikloje mes norim, kad dirbtų profesionalai. Ar tai eisit jūs pas kirpėją turbūt šukuoseną daryti, ar ateisim pas mediką, kad suteiktų kokias pagalbą išoperuotų, ar kaip. Tai ir politika lygiai tokia pat yra profesija. Be abejo, kad mes kiekvieną kartą gaunam naujų žinių, nupatėlim naujas sritis, bet iš tikrųjų priimti sprendimus turi profesionalai. Jeigu pažiūrėtume į tuos mūsų tokius nu, kaip pavyzdžius arba didžiausius rėmėjus Jungtinėse Amerikos valstijose, ar paimtume McCainą ar kitą, kurį, tai žmonės, kurie sukaupė patį. Tai ir mano gyvenimas tai pasisuko, kad aš iš labai mėgstamos profesijos medicinos, kuri man tikrai teikia didelį džiaugsmą ar operuojant kažkada traumas įvairius žmonės patyrusius ir tam pačiam žemės ūkį ypatingai tais laikais, dar kai buvo daug traumatizmo, ar tai vėliau apsigimusius vaikučius. Iš tikrųjų, tai buvo didelis malonumas, bet, kaip sakyti, ir dėja, ir didelis džiaugsmas, kad man teko dalyvauti ir atkuriant valstybę, ir nuo pat jos pirmųjų žingsnių, ir dabar. Tai jau tapo antraja mano profesija ir todėl aš tai sukauptą žinias noriu atiduoti Lietuvos žmonėm, Lietuvai,
kad mes pagalėtume padaryti savo valstybę gražesnę. Tai tas mane laiko, ar nacionalinio saugumo, ar kitur, matyt, priklausys nuo to, kaip susiklosti Seimo daugumą, kaip mes pasidalinsim veiklos sritis, net man teko dirbti nacionalinio saugumo, man teko dirbti sveikatos reikalų komitete, man teko dirbti užsienio reikalų komitete. Todėl ta sfera nėra tokia visiškai tik tai siaura, bet labai tikėtina, kad galbūt ir nacionalinio saugumo komitetas bus tas komitetas, kuriame aš dirbsiu. O jūs buvote pamastęs, kas bus, jeigu jūsų iš vis neišrinktų? Turiu galvą, nei pagal sąrašą. Aš manau, kad net, kaip sakyti, čia nėra gyvenimo pabaiga. Kaip sakiau, turiu profesiją, tiesa, mano licenzija pasibaigus, bet dėstytojauti turbūt galėčiau be licenzijos atnaujinimo dalintis tom žiniom, kurias aš buvau sukaupęs. Galbūt dar būtų galima ir sugrįžti po pusmečio atnaujinus licenziją ir grįžti prie operacinės, bet dabar jau manau, kad tikrai dar pratęsiu savo darbą Seime. Jūs, pone Kestuti, kurį komitetą, kokį darbą rinktumėte, o gal turite ir didesnių ambicijų, nežinau, žimti ministro arba bent jau komiteto pirmininko pozicijas iš karto? Na, šiandien dieną aš kaip ir kiek pat ir mūsų partijos pozicijoje rengiant programą, daugiausiai prisidėjau būtent prie aplinkos tos srities. Tai, na, mano, o savivaldybėje taip pat dirbo šiandien dienai kaimo reikalų ir aplinkos apsaugos komitete. Tai, na, prioritetų, sakyčiau, ir pagal kompetenciją vertinant, tai, manau, ta aplinkos apsaugos komitete būtų mano prioritetas. Mhm. Pone Olekai, jūsų partijos pirmininkas Algirdas Butkevičius užsimena po antro turo ketinantis trauktis iš pirmininko pareigų ir užleisti vietą jaunimui. Ponas Algirdas Sysas jau pasakė, kad na, jis kaip ir būtų nieko prieš bandyti tapti partijos vadovu, o jūs ar ketintumėte tai kandidatuoti, o jeigu ne, tai ką palaikytumėte? Įdomus jaunimo apibrėžimas, gal labai jaučiuosi jaunas, bet mano kolega jūsų paminėtas, jis yra bent keliais metais vyresnis ir už mane, ir už Algirdą Butkevičių, tai prie jaunimo nelabai priskirti. Matysim viskas, kaip susiklostys. Iš tikrųjų, turim labai daug žmonių. Šiandien, man atrodo, turim ir 8 vicepirmininkus, ir vyresnius, ir jaunesnius. Tai leiskit mum sėkmingai praeiti antrą rinkimų turą. Ir tada svarstysim, ar reikalingi pakeitimai, kokie pakeitimai, jeigu būtų. Bet aš manau, kad Algirdas Butkevičius dabar iš tikrųjų turi žmonių pasitikėjimą, ar tas matosi ir iš reitingavimo. Ir sėkmingai vadovauja vyriausybė, tai aš manau, kad mes pabaigsim darbą ir tada spręsim. Jums atrodo, kad nėra ko skubėti ir, tarkim, na, už prastus rinkimų rezultatus atsakomybės pirmininkas neturėtų prisimti? Jeigu jie bus tokie, bet leiskit suskaičiuoti. 13 plus 21, kurį mes turim dabar antram rinkimų turė, 36 visai netoks blogas, 34 visai netoks blogas būtų rezultatas. Tai pamatysim. Kaip sako, viščiukus skaičiuoja rudenį paprastai. Na, jūsų tai partija dažniausiai pirmininką perinkinėja pavasarį. Tai tada, o kai suskaičiuosim rudenį viščiukus arba šiuo atveju Seimo vietas, tada pavasarį galėsim pasitarti, ką reikia daryti. Pone Mažeika, kokios jūsų politinės pažiūros? Socialdemokratinės, konservatorius, jūs liberalas? Na, iš tiesų, jeigu vat, vertinant ten, man atrodo, mano balsas buvo anketa, ar ne, ir ten, kur sudedi į tam tikrus klausimus atsakai, tai, na, iš tikrųjų, centro kairė labiau mano toksai, va, tos pažiūros, na, bet kai kuriais atvejais, tarkim, jeigu apie šeimos politiką kalbant, tai, na, galbūt daugiau pasakyčiau ir konservatoriškos tokios, kad, na, už tą tradicinę šeimą vis dėlto, už tas vertybės mes pasisakom ir aš tam tikrai pritariu, tai čia, manau, na, vat, ta linkme. Ar jūs irgi, kaip pasakyti, ekonomikoje socialdemokratas, o kas, kaip reina klausimas prie, tarkim, homoseksualų santokų ir vis, arba abortų draudimo, jau krypsta link konservatorius, nes tai labai dažna šiandien politikai. Aš iš tikrųjų labai normalus socialdemokratas, visom prasvėm, galbūt šiek tiek konservatyvesnis šeimos atžvilgiu, ką sakė Kestutis, turiu šeimą, turiu 3 vaikus, turiu tik 8 anūkus kol kas.
Tai manau, kad jeigu kiekvienas sektų mano pavyzdžių, tai iš tikrųjų Lietuvoje turėtume virš 3 milijonų, kurių mes dabar tik turim tik dainose. Pone Kestuti, jūs nevedęs, tai čia kaip supratau kritiką jum, kad dar neturim tų 3 milijonų. Dar ne viskas prarasta, manau, viskas prieš akis dar man. Kodėl iki šiol nepavyko sukurti šeimos? Na, galbūt karjera, mokslai, na, doktorantūros studijos iš tikrųjų daug laiko atėmė ir na, tas toksai galbūt užimtumas didelis, va taip ir, taip ir yra. Patarsiu, žinau, darbas šeima tik padeda. Aš gana jaunas sukūriau šeimą ir tas nesutrūkdė man ir apsiginti, ir tapti daktaru, ir docentu, ir tikrai šeima nemaišu už tiem dalykų. Nu, pasinaudosim. Jau šiek tiek užsiminėt apie darbo kodeksą, bet skaitytojas klausė taip konkrečiau, ar jūsų nuomonė naujai priimtas darbo kodeksas yra teisingas ir geras, ar jį reikia keisti, ir jeigu keisti, tai ką konkrečiai? Tai aš manau, kad mes pateikėm tais pataisas, dėja paskutiniam posėdį ir žaliųjų valstiečių sąjungos žmonių balsais buvo tos pataisos neleistos svarstyti. Iš tikrųjų, pats projektas, man atrodo, yra labai reikalingas, nes senasis darbo kodeksas veikė visus 26 metus, na tiesa, jis buvo atnaujintas apie 2000 metus, tai dabar galim skaičiuoti 16 metų. Man teko dirbti Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininku, turėjom daug na, tokių darbo ginčių, bet tas senasis kodeksas negarantavo nei daugiau darbo vietų, nei geresnio darbo užmokesčio, nei žmonių pasilikimo Lietuvoje. Todėl jo pakeitimas, man atrodo, būtinas, bet tas, kas dabar yra priimtas, man atrodo, nepakankamai atspindi dirbančiųjų interesų ir todėl tos 12 pataisų, kurios buvo užregistruotos ir bendrai pateiktos, kurios subalansuotų iki galo arba sugražintų darbo kodeksą į tą trišalės tarybos susitarimo rėmus, jie iš tikrųjų labai stipriai spręstų klausimus ir aš tikiu, kad įsigaliojo šitam kodeksu šiom pataisom, būtų užtikrinta ir papildomos investicijos Lietuvoje, naujų darbo vietų sukūrimas ir lankstesni darbo santykiai, nes vat, kaip tik gerbiamas Kęstutis minėjo apie tai, kaip sunku pasisamdyti žmogų ir dar apie forminti jo darbą, jo pajamas oficialiai. Bet čia turbūt ne apie tai, jūs tiesiog pasakė, kad nėra ką, niekas nenori. Iš principo. Nori, jeigu pasidalintų to uždarbio, kurį galėtų gauti. Ir žmonėms, nesakau, pavyzdžiui, kai kurie įdarbinimai, tokie trumpalaikiai įdarbinimai, jie atima žmogui socialinę pašą. Tai jis labai svarsto, ar jam iš tikrųjų ateiti dirbti ir negauti pašalpos, ir paskui, sakykim, sezoninį darbą, derliaus nuėmimą ar kokį ir susigadinti. Tai bet šitas darbo kodeksas su tom subalansuojančiom pataisomis, man atrodo, būtų jo visiškai priimtinas ir tą, ką kolegos sako, kad galbūt būtų vienas iš pirmų darbų atėjusi į Seimą, tai po šių pataisų priėmimo vargu bau, ar reikėtų dar ką nors taisyti. Aš tik tai galbūt pratęsiu mintį dėl to darbo kodekso, tai na, buvo prezidentė išsakius tam tikras na, mintis, ką reikėtų tobulinti, bet na, nežinau, kiek jūs nemačiau tenai prie tos prezidentės tų pateiktų pasiūlymų pataisų buvo atkreipta dėmesys, bet mūsų ekspertų vertinimu, tai tos vat, dabartinis darbo kodeksas ir yra būtent padarytas tam, kad kompensuoti būtent darbo jėgą atvykstančią iš užsienio, nes šiandien dienai vat, Vilniuje matom ir statybų sektorių, ypač daug ir iš Ukrainos, iš aplinkinių šalių atvažiuoja tų darbuotojų, na ir nekreipiamas dėmesys į vietinius, būtent mūsų specialistus, kurie galėtų dirbti tam ir na, pavyzdžiui, tas dalykas, kuris dabar įteisintas, realiai na, kalbant apie žmonės, moteris, kurios išeina motinystės atostogų ir grįžus iš karto po motinystės atostogų, jas gali kitą dieną atleisti iš darbo. Na, tai iš tiesų yra pažeidžiamos bet kokios teisės ir vėlgi mes apie tą motinystę, manau, kad daug moterų nu, tikrai sudvėjos, jeigu yra geras darbas, turi gerą darbą, na, nusimato perspektyvą karjera, tai šiam darbo kodeksui, jeigu įsiteisė jūs, tai na, manau, kad tikrai atkreips dėmesį į tai. Na, o kitas dalykas, kad
pats principas, na, kaip mes vertinam tuos žmonės, plus įmonės, kuriuose yra dabar profsąjungos, taip šiam darbo kodekse profsąjungų realiai nereikia, jos nereikalingos, kurios ir taip iki šiol buvo lygtais bandoma atkurti, stiprinti kažkaip tai jomis, jų klausytis, ten profsąjungų taryba kažkokia, tai na, dabar šitam kodekse numatyta visai, kad na, profsąjunga tokia kaip po įstaigose, įmonėse jos tokios kaip nelieka. Ir jos... Jo, bet gerbimas, kad tu 26 metai. Pasižiūrėk, su kuo man teko dirbti profsąjungose 97 metais 2000-aisiais. Tai skaičiai, esant šitam kodeksui, jie tik mažėjo. Ir mes tada iš vis sakom, profsąjungos gali, profsąjungų nėra, žmonės neturi jokios pagalbos. Tai va surasti tam tikrą balansą. Aš labai džiaugčiausi, jeigu, pavyzdžiui, Lietuvoje būtų beveik kokie, nežinau, 60-70% žmonių dalyvaujantį profesinės sąjungos ir jie galėtų būti atstovami. Deja, per tuos 26 metus, sakau, narystai ženkliai sumažėjo. Geriausias pavyzdys, man atrodo, praeituose rinkimuose, 12 metais rinkimuose, mūsų sąraše dalyvavo profesinių konfederacijų sąjungos pirmininkas. Tai surinko 2000 reitingavimo balsų. Tai Lietuvos iš beveik milijono dirbančiųjų. Tai štai kur yra problema. Sako, kad tai parodė požiūrį į profsąjungas? Nėra, iš tikrųjų, nėra profesinių sąjungų judėjimų. Yra kai kurios grupės, ar sakykime, švietimiečių, ten tokia yra... Aš vat norėjau tokia, pavyzdį pasakyti. Bet, tokia biudžetinė, sakykime, grupė, kuri yra biudžetinė. Bet tos gamybinės, kitokių, žurnalistų profesinių sąjungų. Tai vat čia yra to svorio. Ir ieškoti kažko. Aš sakau, aš pats širdimi ir žmogiškai, kaip dirbęs, sakyčiau, labai palaikau. Deja, gyvenimas eina į priekį ir turime surasti, nes smulkėjai įmonės. Ir juose žmonės tiesiog nesujungti. Galiu paprieštarauti, nes pats esu sveikatos mokslo universiteto darbuotojų profsąjungos narys ir tikrai aktyviai veikia mūsų profsąjunga, tikrai mūsų darbdavys kaip universiteto administracija, tikrai daug bendradarbiauja, visur mes esam, nu, turim savo atstovus. Lygiai tas pats pavyzdys policijos profsąjunga. Pažiūrėkit, kiek padarė pasiekimų permainose. Tai kam tada tuos dalykus, gerus pavyzdžius, gal tą pavyzdį panaudokim ir bet kodeksas nemaišo jam tą dalyką. Dabartinė situacija, iš tikrųjų, tos profsąjungos kaip tokios ir nelieka. Lieka tik taryba, kurioje deleguota kažkas, tai ir tai neapibrėžta viena struktūra. Jeigu jie bus gerai atstovavimi ir stiprus, tai jie lygiai tą patį turės. Tik ten, kur nėra. Tai kažko reikia pakeisti, kad kažmojami taip pat atsirastų veiklo. Pone Kiekutį, užsiminėt apie mano balsas ir vienas klausimas iš ten. Jūs ten nurodėte, kad euro įvedimas Lietuvai turėjo daugiau žalos negu naudos. Gal galit paaiškinti, kodėl taip manot? Na, tai manau, nuėjus į parduotuvę, manau, daugelis žmonių, kurie nėra klyje, mato tą realiai pokytį. Na, čia galima vertinti įvairius ten kažkokias taip geopolitinę ar dar kažkokią taip situacijos pasikeitimą, bet na, realiai vaizdas toks, kad na, buvo nepasiruošta tam. Ir na, mūsų vat kolega Stasys Jakeliūnas, mūsų dabar kandidatas į finansų ministrus, na, jis prieš tai buvęs ir premjero patarėjas ir kiek žinau, tai ir buvo tas, na, klausimas, dėl kurio jis ir išėjo iš tų patarėjų, nes na, buvo nesutarimas dėl to euro įvedimo. Tai viskas už tai, kad nereikėjo apskritai. Ne, euras viskas gerai. Euras tik tai mes buvom dar nepasiruošę, dar reikėjo to mums pereinamojo laikotarpio sutarti būtent dėl visų kainų, nes ką mes turim šiandien, pažiūrėkit parduotuvėse kainos kokios. Na, tai iš tikrųjų, na, lygtais buvo toks susitarimas pasirašytas, dar kažkas, bet na, dabar praktiškai euras ir litas yra vienas prie vieno. Tai, na, tai tas santykis, kur buvo lygtais susitarime parašyta, kad išlaikys tas kainas, tenai žodžiu, kad nekels ir taip toliau, bet mes nuo to susitarimo kaip ir jau pamiršom apie jį. Kaip jums atrodo, turbūt, no, jūs neužpildėt tos apklausos apskritai, bet gali dabar pabūti. Aš užpildžiau prieš kokius 6 metus, man taip, dabar. Taip, matot klausimą kiekvieniam rinkimams skiriasi. Aš irgi pasižiūrėjau, tarp kitko aš pasižiūrėjau, kad užpildė. Tai anketa mano yra, bet paskui pažiūrėjau, kad gerai skiriasi bent dviem kadencijom. Aš manau, kad euro įvesti reikėjo. Galbūt net, jeigu būtume suspėję įvesti anksčiau, kaip įvedė Latvija ir Estai, būtų dar geresnis efektas. Paskutiniai pasikeitimai, kurie yra, turbūt nieks negali ginčyti, kad ypatingai tų
pigesnių arba mažesnių kainų kainos šoktelėjo, nes, pavyzdžiui, jeigu lyginsim degalus, tai ir dabar dar kokie 10% tikriausiai atpigė lyginant su 2015 sausio pirma, kada buvo įvesti, nes prieš mano namus degalinė yra. Tai aš labai atsimenu dar važiuojant 14 metų 31 gruodžio, pirma kaina buvo dyzelio euras 6 centai. Tai dabar šiandien važiuojant 94 centai dar ta kaina yra, tai maždaug apie 10%, bet ypatingai va, tos smulkesnės prekės, paslaugos, kurios yra paslaugos, tai viso tie dalykai jie šoktelėjo, tai vienintelis vaistas yra darbo užmokesčio kelimas, kuris gali tą sukompensuoti, nes turbūt tų kainų jau nesumažinsim, jos ir liks, žmonės nesutiks. Ar tai užaugintą savo kažkokią produkciją parduoti, ar gamybą, ar paslaugos, kaip Kęstutis sako. Bet kas gali padėti, tai tokie pat atlyginimai, kuriuos gauna vakarų valstybės, kur euras jau yra seniai. Bet čia turbūt daugiau verslininkų, ne politikų vėlgi darbas. Tai... Nu, turbūt ir tu, ir tu. Aš manau, kad verslininkai, jeigu mes pažiūrėm pelnus, kurie yra, tai tie pelnai auga daugiau negu auga atlyginimai ir čia arba mokestinė politika, arba tiesiog verslininkų geronoriškumo galima iš dalies tą būtų sukompensuoti, o ir kai kurie dalykai, kurie yra politiniai sprendimai. Aš dar tik tai vat, apie degalus priminė, tai tuo metu, vat, kai buvo būtent prieš euro įvedimą, tai vat, iš to žemės ūkio srities, tai pienas irgi, žmonės, kurie pieno gamintojai, gaudavo už litrą pieno litą ir daugiau, o šiandien dienai nu, 12 centų, tai irgi galim tą pamatuoti, pasverti, kaip tai bet buvo. Bet dažnai būdavo tai kaina, aš atsimenu, kad duonos kaina, ar kas tai, degalai brangst. Nu taip, taip. Viena iš pagrindinių, kodėl priežasčių brangsta, kad degalai brangsta, tai dabar tos priežasties lyg ir neturim. Vienas labai, matyt, lokalus klausimas, marijampolietis, taip ir prisistatęs rinkėjas, jūsų teiraujasi, ar per Marijampolę einančio geležinkelio apsauginės sienelės aukštis yra ne per mažas. Jo skaitytojo, bent jau skaičiavimu, yra apie 1-2 metrus ir jis rašo, kad per tą sieną matosi traukinių ratai ir girdėti triukšmas. Ir klausia, ar neturėtų tą sieną būti taip kaip visur 4-5 metrai, reikėtų ar žinot, kad nors apie tai. Reikėtų pažiūrėti, kurioje vietoje, nes bent jau čia centre, kur pravažiuojam, tai tikrai aukštesnė negu ir ratų ten neturėtų kur matytis. Bet galbūt yra kur nors, gal nebaigti darbai kokie nors yra. Ne, kad... projektas kaip ir užbaigtas, aš kaip tarybos narys galiu atsakyti galbūt detaliau, nes tikrai daug buvo klausimų, daug dirbom su žmonėm, daug nusiskundimų visų pirma buvo ir iš tiesų tas apsauginiai tvorelį mes, nu, aš pats asmeniškai esu parašęs daugybę raštų įvairias institucijas ir šiandien dienai su mūsų europarlamentaru Bronim Rope Europos komisijoje Briuselyje tikrai ten mina takus, būtent dėl tų sienelių, dėl pačio projekto teisingumo, nes šiandien dieną jau, kai projektas pabaigtas, priduotas, ten turėtų būti greitis 240 km per valandą traukinys turėtų važiuoti. O kurioje vietoje matosi ratai? Ratai matosi visose vietose, nesimato tik tai tenai, kur nuo Vinčių link Kauno važiuojant, o ten šiek tiek aukštesnė. Bet iki pat Marijampolės, nuo pat Kalvarijos, tai yra, na, aš turiu net vieną nuotrauką nusifotografavęs, man iki pažasties ta tvora realiai. Tai iš tikrųjų... Tai jūs čia gal pats savo klausimą ir uždavėte. Ne, tikrai. Kad tai ratai neturi būti iki puties. Na, tai va, tai iš tikrųjų tas yra, nes pagal projektą ten turi būti ir 6 metrai ir daugiau, man atrodo. Nes, nu, tikrai šitą klausimą, tai mes taryboje daug ginčiasi, daug rašė, tai tikrai galbūt žmogus, nes ir daug gyvenančio aplinkui nuolat ten skundžiasi, nuolat piktinasi, nu, tai čia reikėtų tikrai tą projektą pasikelti ir, nu, pasiekti, kad jis būtų padarytas iki galo. Nežinau, kurio dabar čia gerbėjas užduoda klausimą, bet skaitytojas teiraujasi, ar pritartumėte medicininių ir rekreacinių kanapių legalizavimui Lietuvoje? Aš manau, kad ne. Reikėtų žiūrėti, kadangi kanapoidų iš vis naudojamas medicinoje yra gana platus. Ir tai čia yra vienas dalykas, bet man atrodo, kad mes tikrai neturėtume pradėti, nes labai slidi riba yra tarp polinkio ir vartojimo kaip narkotinės medžiagos, o aš manau, kad tai, ko gero, dabar yra viena iš didžiausių mūsų problemų. Ypatingai jaunimo tarpe nuo tų silpnesnių, nuo tokių pradėjimo, nes jeigu mes prisidengdami tam tikrą prasme mediciną ir tais geraisiais dalykais
nesusaugosim nors vieno ar kito jauno žmogaus, tai mes turėsim daug daugiau problemų, negu kad galbūt panaudodami medicinos tinklam vieno ar kito atveju labai sėkmingai. Tai aš tiesiog manau, kad čia mes turėtume pirmiausia žiūrėti jaunų ypatingai žmonių sveikatą, kad nesirastų potraukio tokiem dalykam. Jūs iš valstiečių partijos, kuri sąjungos, kuri viską ketina uždrausti. Na, tai, kad viską, bet iš tikrųjų pritariu kolegos atsakymui ir ta mintis, na, tie pavyzdžiai Amerikos kai kuriuose valstijose, Olandijos tas pavyzdys, kur yra legalu, tai išties nerodo tų teigiamų dalykų, kurių galbūt norima. Ta medicininė pusė čia jau lieka kažkur nuo šaly tuo pavyzdžiu, bet matom, kiek atsiranda papildomų problemų, kiek tos socialinių problemų. Na, o mūsų, žinant, mūsų visuomenę realiai, mes na, tenai žmonės ne, su alkoholizmu tenai tokio kaip po dalyko, jau jis natūraliai ten vyksta ta kova ir žmonės jau lygtais žino tuos kovos būdus, žino, adaptuojasi prie to pas mus, dar mes nepraėję to pirmo etapo ir jau bandom kažką tai išrasti to, ko tikrai dar anksti pas mus. Tai iš tikrųjų, manau, kad kaip ir kolega pritarė, čia dar kalbos apie tai negalėtų būti. Nerijus klausė, čia turbūt jums labiau klausimas, kodėl kviečianti privalomąją krašto apsaugos tarnybą nenustatomi tam tikri pirmumo kriterijai, pavyzdžiui, kad pirmiausia būtų kviečiami darbo neturintis asmenys, gyvenantis iš socialinių pašalpų ir panašiai, man atrodo, kad esat jūs gal jau šitų klausimų. Jūs turbūt žinot mano poziciją, aš esu šalininkas apskritai savanorystės, kad ateitų žmonės tie, kurie motyvuoti, tie, kurie nori ir turiu pasidžiaugti, kad štai jau 2 metai ir 15 ir 16, visi 3000 dar su trupučiu atėjo patys pareiškę norą tarnauti. Dabar mes daug diskutavom, ar galima būtų kaip nors apriboti ar teikti prioritetus ir ieškoti. Ar tas žmogus, kuris šiandien neturi darbo, jis yra kuo nors blogesnis už tą, kuris jau turi, o gal jis rytoj būtų pradėjęs savo verslą ar nuėjęs kažkur tarnauti, tai pagau tam tarpe. Buvo daug pasiūlymų iš kalėjimų paimti, atlikti, bet jau dabar mes turim šiokių tokių istorijų, kad ten galbūt kažkas pavartojo alkoholį, kažkas net ne taip pasirgė, kaip turėjo, tai vėlgi, ar kariuomenė yra kokia nors perauklėjimo įstaiga. Jeigu mes imam į ją tik tai tuos, tai aš sakau, aš manau, kad geriausia tai yra sudaryti tokias sąlygas, kurios dabar yra sudarytos ir štai, kaip minėjau, žmonės ateina patys ir savo norų tarnauti. Buvo daug pasiūlymų, kad tik po mokyklos paimti visus, tai gyvenime, man atrodo, yra geriau, kaip yra ir jaunesnis, ir vyresnis, kuris gali būti truputį gyvenimiškos patirties, patarti kažką, tai galbūt kada nors ir sudrausminti ar atvirkščiai, tai man atrodo, kad ta kompozicija yra geriausia ir tokių pasakyti, kad tik tai vienas sluoksnį ar kitą nebūtų visai teisingi, nors kai kurių tokių liktai teigiamų dalykų yra, kad kažkas tai darbą turi ir jau visiems reikėtų išeiti ne visai gerai, bet manau, kad dabartinė sistema iš tikrųjų nėra ideali, bet pakankamai gera, kad žmonės ateina, atitarnauja, kai kas pasilieka, kas išeina atgal į civilinį gyvenimą. Kaip jums atrodo šitų klausimų, ar gal dėl merginų dar irgi galite pasisakyti, ar manot, kad jom turėtų būti privaloma? Na, iš ties mūsų ir pačios sąjungos pozicija yra ta, kad negalime mes atskirti, būtent, vat, kad reikia tik tai ten, kurie nedirba, ar dar kažką, kurie ten kalėjime sėdi, čia iš viso labai toksai kraštutinis toks pasiūlymas. Tai mes kalbam apie tai, kad, na, tą visą procesą įtraukti į, pradedant nuo mokyklos ir universitetuose, kad žmonės praeitų tuos pirminius lygiai grečiai kartu su studijom, kad jis nebūtų atitrauktas nuo to, bet jis galėtų dalyvauti tam procese studijų metu, mokykloje, kur tuo metu formuojasi daugiausia ta visas požiūris to jauno žmogaus. Ir tada jau jis pats pasirinktų kelią, ar jisai nori eiti labiau į kariuomenę, ar jisai tada pasirinktų savo kažkokią tą kitą specialybę, kitą kryptį. Na, ir tada, manau, išsispręstų tos problemos, o dabar toks chaotiškas bandymas čiupti tai už jaunimo, tai už bedarbių, tai už dar kažko, tai iš tikrųjų ar ten vyresnių ir ten, tada va, toks gaunasi toks sumišimas ir tas jaunimas iš dalies, va, ir žinom tų pavyzdžių, kurie ten vieni bėga, bando išvengti ir taip toliau, tai manau, kad natūraliai turi vystytis tie dalykai. Sakyt, nu, ne, gerai. Vienas dar klausimas, aš pradėsiu nuo jūsų, nes na, manau, kad
ponas Juozas Olekas truputį jau geriau gaudosi iš toj srity, tai kad nenusižiūrėtumėt. Kaip įsivaizduojat vienmandatį išrinkto Seimo nario statusą? Kuo jūs būsite su Suvalkijos apygardoje? Aukščiausia valdžia, mero patikėtinis Seime ar dar kas nors? Na, iš tikrųjų, jeigu būsiu išrinktas, tai būsiu pirmiausia žmonių patikėtinis Seime. Ir tikrai ir šiandien, ir kaip tarybos narys, bendrauju daugiau su žmonėm. Na, ir aišku, tas problemas keliu ir tarybos posėdžiuose, ir bendrauju su meru, ir taip toliau. Tai čia tikrai negali būti kažkoks tai, na, kitoks ryšys. Tai čia, na, jo labiau, kad gyvenu kaime tarp paprastų žmonių ir tų tikrai žemiškų problemų, kurių šiandien dieną yra begaliai tikrai nespręstų. Ir tas atkreipimas dėmesio, manau padės suformuoti tą bendrą požiūrį į tą žmogų, į valstybės, tą visą valdymą. Nes, na, kažkaip, kaip bebūtų keista, bet, na, tie Seimo nariai, kurie iki šiol, na, jie daugiau taip kažkaip tai, nu, to, tų žemiškų žmonių problemų, nu, nemato ar negirdė. Kas turi galvoj žemiškom problemom? Na, vat, kad ir kalbėjau apie tuos pačius, vat, žemės ūkio reikalus, kurie šiandien dienai, na, ir tie ūkininkų problemos, aplinkos sauginės problemos, vat, tie dalykai, kurie, aišku, čia galbūt daugiau ir galima kalbėti, kad tai yra savivaldybės, ar ne, toksai funkcija, kaip po savivaldybės tai turi spręsti savo. Tai savo problemas, iš principo savo. Ne, nes savo, tai čia iš tikrųjų galima pažiūrėti. Tai Lietuvos mastu tai yra visur realiai panašios problemos ir ta pati bedarbystė, tos pačios socialinės problemos regionuose, na, ta pati, ką mes kalbam apie tą decentralizaciją, ne tik nuo sostinės į miestus, bet ir savivaldybių lygmenyje, kad turi būti decentralizacija iš savivaldybės centrų į regionus. Na, tai vat galbūt apie tai daugiau kalba. Jūs? Na, aš turbūt, kuo buvau ir būčiau žmonių ir savivaldos atstovų bendradarbės, nes iš tikrųjų, tu kaip minėjote, problemų susirinkimas, kas kokios egzistuoja realiai, da, problemų egzistuojančių sprendimas įstatymų pataisom, jeigu jūs pažiūrėtumėt mano įstatymų pataisas, kurias aš teikiau, tai, na, turbūt pusė, ne mažiau pusė yra pataisos labai konkrečios gyvenimiškos. Ką reikėjo padaryti, ar tai būtų dėl medicinos įstaigų, ar tai būtų dėl socialinių dalykų. Šią kadenciją turbūt mažiau teikėt apskritai, nes ministro pareigos buvo šiek tiek daugiau suorientuota į krašto apsaugos sistemą pateikimą, bet tai, sakau, labai tokios iš gyvenimo. Yra tie bendrieji didesni įstatymų projektai, kurie yra, na, bendrų problemų sprendimas, bet tikrai nemažoji dalis yra būtent to. Antras dalykas yra tiesioginis ryšys su savivaldos vadovais. Mūsų apygarda to ypatinga, kad trys savivaldybės kartais jų interesai yra skirtingi. Ir čia yra tam tikra specifika ir kartais žmonės šiek tiek rečiau mato Seimo narį, negu kad kurio nors vien savivaldybės apygardoje, nes, na, pavyzdžiui, kovo 11-osios paminėjimas ar vasario 16-oje yra faktiškai visose trijose savivaldybėse 10 valandą. Ir kaip taisyklė, tu, jeigu nori pabūti su savo rinkėjais, su atstovauti, tai tu gali pasirinkti tik tai vienoje ir 3 metus vieną kartą nuvažiuoti kiekvienoje, jeigu būne. Bet yra dalykų tokių praktinių, vat, minėta nemaži darbai su Rail Baltica, su geležinkelio linijom, su kitais dalykais, kurie, na, vienaip ar kitaip yra susiję, kad atstovaudamas vienu mandatį apygardoje, tu padedi savivaldybėje pasirūpinti ir ministerijose, ir kitur, ir diskutuojant čia Seime kai kuriuos dalykus. Man menasi tos kas didelės batalijos, kada atsirado Kazlų Rūdos Kalvarijos savivaldybės, aš turėjau vienoje rankoje nemažą pundą laiškų su parašais, kad reikia savivaldybę. Kitoje rankoje turėjau pundą laiškų, kad negalima draskyti savivaldybių ir steigti. Tai mes tą tokį dalyką praėjo, bet žmonės supranta, žmonės susitinka, bendrauja, kalbėsi ir svarbiausia, kad žmonės matytų tam tikrą perspektyvą, nes, sakykime, nemažai dar ir šiandien yra nesvaltuotų žvyrkelių. Ir kai čia vežiuoji, turbūt ne Seimo nario dar. Ne, bet Seimo nario dabar balsuosime už biudžetą. Kiek, pavyzdžiui, lėšų paskirti žvyrkelių asfaltavimo, kiek kitam tvarkiai. Nes ir ten jų reikia, ir tada, kai tu turi matai tą
informaciją. Ir tada prasideda kiekvienas Seimo narys iš savo apygardos. Ne, bet savo apygardos, tai patys dalykai, vieni lėšų paskirimas, sveikatos apsauga, švietimas, pavežėjimo dalykai į mokyklas. Iš vienos pusės labai gerai, iš kitos pusės mes turim problemų, kad suvažiuoja, įsiveža iš to kaimuko į kelias kitas ir ta keičia mokykla, kurioje vienoje vietoje. Čia tokių dalykų, kai su žmonėm kalbėsi, diskutuoji, tada gali surasti sprendimus arba bent paaiškinti tą laiko perspektyvą, kad tie dalykai vienai per kitaip spręs. Ar jūs irgi per biudžeto svarstymus, kaip sakant, guldysit galvą už savo apygardą, kad paskui galėtumėt sakyti, štai išeksvaltavau jums kelius? Ne, galbūt čia yra savivaldybės daugiau darbai su keliais. Aišku, tai negali būti, kad, nu, kaip dabar, kad ten yra seniūno kažkokia gatvė, kuris gyvena, ar ten dar kažkokio valdininko. Na, šiandien tie pavyzdžiai labai iš tikrųjų nepuošia mūsų tos kaip politikų, tokios kaip įstatymų, vat, rengėjų, priėmėjų, nu, tokia įtaka daro. Žmonės iš tikrųjų pasinaudoja tuo, tai va, to būti negali iš tiesų, yra tam, nu, tam tikra procedūra, kurią bandoma. Pas mus savivaldybė? Nu, taip, yra tų pavyzdžių, tikrai yra negražių pavyzdžių ir iš tikrųjų, bet kokiu atveju, manau, kad kiekvienas Seimo narys, kuris atstovauja savo apygardą, jis turi girdėti tų žmonių problemas ir turi jas įtakoti, priimti, pateikti tam tikrus įstatymų pataisas ar kitaip, ar kaip sakot, per biudžeto svarstymą tikrai, na, turi į tą pusę truputį truktelta tą virvelę, kad, na, būtų į tai atkreipiama ir tai, manau, už tai tas žmogus, tas Seimo narys būtų ir gerbiamas. Tai labai trumpai paskutinis klausimas kiekvienam. Kokią pirmą įstatymo pataisą siūlytumėte naujoje kadencijoje jūs ir jūs pirmą kartą kadencijoje? Tai jeigu nebusim pabaigę darbo kodekso, tai aš manau, kad mes pabaigsim darbo kodeksą ar šioj, ar kitoj, nes ten yra mano parašas prie tų pataisų. Ir galvoju, kad tai bus tas pirmas darbas, kuris, jeigu nebus pabaigtas šioje sesijoje, tai bus padarytas jau naujos sudėtiesime. O jūsų? Na, jau darbo kodeksą kaip ir turim jau, ar ne, kolega, jau jis kaip Seimo narys jau imsis, na, mes tikrai tas pataisas savo siūlysim, bet jeigu asmeniškai mano, tai kaip ir minėjau, kalbant apie seniūnų rinkimus, tai būtent įtakoti, teikti pataisas, kad būtų tiesioginiai seniūnų rinkimai ir, na, va, ta visa visi laipteliai, kaip sakant, prasidėtų tam žmogui, kuris galėtų lipti ir pasiekti tą savo norimą rezultatą. Tai ačiū labai abiems Sūduvos apygardos kandidatėms vienmandatėje apygardoje. Primenu mūsų žiūrovams, kad galite balsuoti, kuris iš šių kandidatų pasirodė geriau. 15 minučių tinklalapį po naujieną apie šituos debatus. Galite atiduoti savo balsą iki rytojus 11 valandos. O rytoj mes susitiksime su kitais kandidatais Naujamiesčio apygardoje vienmandatėje, kur susitinka liberalas Virginijus Alekna ir konservatorius Žygimantas Pavilionis. Iki rytojus, viso geriausio.